visiems. Taip gražiai pristatė, kaip kokį veteraną, kaip sakoma. Bet tikrai, šią naktį galvojau, reikia paruošti pranešimą. Atsiverčiau savo kompiuterį, tai pirmą pranešimą aš dariau 1999 metais. Vat, panašioje konferencijoje, tai žiūrėkit, ir nespėjau nei pajusti, kaip 19 metų jau praėjo. Tai va. Antrą repliką girdėjau, apie kokią čia laisvę galim kalbėti. Tai vat, apie tai ir kalbėsim. Toks mąstytojas Davidas Hjumas yra pasakęs, kad retai, kada laisvė prarandama visai iš karto. Viskas darosi po truputį. Tai čia yra klasikinis pavyzdys sveikatos apsaugos politika, kaip po truputį laisvė buvo prarasta. Ta prasme, tiek ir vaistininko profesinė laisvė, tiek gamintojų ar didmenininkų laisvė pasirinkti produktą ir kainą, tiek ir pacientų dabar jau laisvė pasirinkti vaistą yra apribota. Tai taip mes jos po truputį ir praradom. Bandysiu paaiškinti, kodėl taip įvyko. Taip. Retorinis klausimas, ne? Šiandien skambėjo pirmas pranešėjas įkėlė, jūs kėlėt, gamintojai kelia, didmeninkai kelia, visuomenė kelia. Ko reikia, kad vaistų kainos mažėtų? Tiksliau pasakius, ko labiau reikia? Ar dar daugiau reguliavimo priemonių, ar kaip tik atvirkščiai? Dar daugiau kainas mažinančių ekonominių veiksnių. Atrodytų paprastas klausimas, bet jeigu aš jūsų paklausiu arba santykinę apklausą dabar padarytumėm saliai, turbūt pasidalinimas būtų taip spėjus 60-40. 60% atsakytų į vieną pusę, 40% į kitą. Tas paprastas klausimas, tiksliau atsakymas į šitą paprastą klausimą, jisai ir užduoda toną visai politikai sveikatos apsaugos. Kitais žodžiais tariant, tai yra tikėjimo arba vyruojančios paradigmos klausimas. Kaip valdžia galvoja, kokią paradigmą jie vadovaujasi, tai ir daro. Tai šiandien pirmas pranešėjas Tomas Londeris, jis tai akivaizdžiai reiškia, demonstravo, kad šiandien valdžia tiki, kad vaistų kainos mažės tik tada, jeigu bus dar daugiau kainų reguliavimo metodų. Įvairiausių. Rinkos reguliavimas, pacientų reguliavimas, nukreipimai, paliepimai ir taip toliau ir taip toliau. Čia nieko naujo, ta prasme, tai nėra šitos valdžios problema kažkokia tai. Čia yra testinis procesas, jis tęsiasi taip grubiai nuo 2002-2003 metų. Buvo 10 metų laikotarpis, kai toks chaosėlis, iš to chaosėlio, sakykime, buvo ir gerų akimirkų, tai buvo laisvės metų, o paskui nuo maždaug 2002 metų prasidėjo po truputį pagal Davidą Hjumą laisvės praradimas, žingsnis po žingsnio. Kitais žodžiais perversiu, mes leidom ją užgrobti valdžiai, patys sau leidom. Dabar... Tai čia pirmas aspektas. Antras aspektas, dėl ko blogai gaunasi dabar čia vat, su visokiais nesusipratimais, sakykime, vyksta. Tai vaistų trūksta, tai kainos blogas, tai antkainiai blogi. Trūksta taip vadinamo mąstymo vientisumo. Mąstymas yra fragmentinis valdžioj. Atkreipi dėmesį. Čia irgi ne šios valdžios problema, čia tęsis irgi laiką. Jie gyvena gabalais, štai vadinu tokį gyvenimą. Vienas reguliuoja kompensuojamus vaistus, kitas nekompensuojamus, trečias maisto papildus, ketvirtas dar kažką reguliuoja, jau sudarė skiruose kabinetuose, vien su kitu nešneka. Ir jie galvoja, kad tik jų ta dalelė ir įtakoja viską. Tačiau kadangi jie nesupranta vientisumo, ir jie nesupranta to momento, kad vieną dalį sureguliavus verslas ar rinka, jinai ieško būdų, kaip per kitą išlysti ir ten sugrius. Dėl to ir gaunasi šitokie perlinkimai. Suprantate, žiūrėkit, jėtis laužomės apie kompensuojamus vaistus, ne? Kokie antkainiai, kaip čia bus, ar bus vaisto, ar nebus, bet kažkaip visi nutilo apie nekompensuojamus.
Paskiau, kai va tai padarys, tada visi puls, nu, rinka, verslas migruos į tenais, tada visi puls sakys, va ten dabar problema pasidarė. Ten problema išspręs, kitur pasidarys, suprantat, ir taip fragmentais jie bando išspręsti visumą. Taip visuma nesisprendžia. Nu, turėtų būti, nežinau, kas čia per žmonės su 10 galvų turbūt, kad sugebėtų išvelgti viską, kaip kas ką įtakoja. Dar daugiau pasakysiu, kad į šitą žaidimą įsijungia ir ne tik sveikatos apsaugos sistema. Jeigu jūs pažiūrėtumėt šiuos praeitus ir dar praeitus metus, ką mes išdarinėjom versle, tai mes vien įdeginėjom IT įvairius projektus. Mokesčiai sugalvoja į SAFą, mokesčiai sugalvoja į VAZą, aplinkos apsaugos ministerija sugalvoja ten GPIs kažkokią sistemą ir visi savo kažką sugalvoja, suprantate? Ir sako, čia tik tai šiek tiek mokesčiai, čia į VAZas, sako, čia jūs vat kai vežat elektroniniu būdu, sofistikuotą sistemą, jūs paduosit vaštaraščius, ten kažkaip tai gausit atsakymą. Iš jų varpinę žiūrint, tik šiek tiek, suprantat. Paskui prišoka aplinkos apsaugos ministerija, išleidžia nuoji sakymėlė. Čia sako kitas projektėlis, sako, čia jūs įvesit pakelius svorius kažkokius tenais, paduosit, gausit atgal. Ir tu žiūri, ką tu veiki, tu vien vykdai šitų vat, reguliuotojų norus kažkokius. Dėl ko yra? Tie žmonės, kurie skambina ar sako, jie nežino, jie savo nekelia šito klausimą. Ką jie daro, suprantat? Sako, aš tik vykdau nurodymus. Tai sakau, kas tau davė nurodymą? Tai va ten, sako. O to paklausit, kas tau davė nurodymą? Tai dar ten. Tai kur tas sėdi, tas aukščiausiam, kuris duoda tos nurodymus šitoj sistemai viso? Va čia yra retorinis klausimas. Jo, kaip ir mes negalim rasti, suprantat? Ir kad mes čia diskutuojam su valdininku kažkokiu, vat iš ligonių kasų ar iš VVKT, jie nekalti. Jie vykdo kažkieno tai nurodymus, fragmentą. Ir jie negali atsakyti kai kurios klausimus. Tai va taip ir gaunas. Tai čia antroji didelė problema, suprantat, vientisumo. Tai prasme, to vientisumo, kai jo nėra, tai tada taip ir gaunas. Šiemet spręsim kompensuojimus. Paskui ten aš pabandysiu parodyti, kas čia turėtų nutikti. Šitam segmente visam kompensuojam, tada kitais metais spręsim nekompensuojamus vaistus, bus problema didžiulė. Dar po metų spręsim falsifikatų problemą, ten vat dar artėja vienas reguliavimas, ten, nežinau, žinot, nežinot, čia 19 metų vasarį, čia turėsim visi gražaus laiko. Ta prasme, išnyks vaistai, nu ne visi, bet dalis vaistų, vat tada spręsim trūkumo problemą, suprantat, ir spręsim problemas. Gal čia ir gyvenimo prasmė pas valdininką, aš nežinau. Nebūtų problemos, jo gal ir nereikėtų. Gal čia ir tai. Tai va, turbūt kol aš išnekėjau, visi pagalvojat, kaip kas atsakytumėt į šitą klausimą, ką dabar daryti, reiškia, ar dar daugiau reguliuoti ir protingiau ir geriau kažkaip tai, ar kaip tik nereguliuoti. Ir viskas susitvarkytų. Aš visada esu šalininkas šito liberalesnio varianto. Tiksliau ne, aš visada vadovaujuosi taip, reikia reguliuoti tą, ką tu turi reguliuoti ir gali, ir visai nereguliuoti to, ko tu negali reguliuoti. Ir rinka sutvarkys. Tai va. Tai dabar. Reiškia, jeigu žiūrim į mūsų verslą, į vaistų verslą, per ekonominį aspektą arba iš rinkos perspektyvos, ne? Mes turim visus elementus, kurie būdingi rinkai. Ta prasme, patikėkit manim, teoriškai ir net praktiškai rinka šita veiktų ir funkcionuotų su mažiau problemų, jeigu jos nieks visai nereguliuotų. Paradoksas, bet taip yra. Kodėl? Todėl, kad yra esminiai elementai. Tai yra rinka. Reiškia, yra visos sudėdamosios dalys, yra vartotojai, yra prekė, veikia paklausos pasiūlos dėsniečia, yra naudojama rinkodara ir suvokiama vertė keičiama į pinigus. Čia yra rinkos elementas, labai svarbus. Pacientas, jis suvokia vertę ir tą vertę pasiema už tam tikrą pinigų sumą. Valstybė, kai prakompensuoja, tai jo suvokiama vertė yra priemoka. Jis niekad turbūt neklausė pacientas, o kiekgi ten man valstybė kompensavo. Jis sako, kiek aš turiu primokėti.
Vat, čia yra jo suvokiamos vertės kaina. Ir gaunas, kad insulinas pagal jo suvokimą, ne, tai yra 10 centų ten ar kiek. Ten priemoka eliminuojama, ta prasme, ir jisai sako, taigi čia nieko nekainuoja. Va. Antras dalykas, konkuruoja rinkos dalyviai. Sutikit, šitam versle vyksta konkurencija. Konkuruoja tyrėjai, turiu omeny vaistų tyrėjai, konkuruoja gamintojai tarpusavį, konkuruoja rinkodaros bendrovės, jos ruošia marketingo planus, reklamas ir taip toliau, ir taip toliau. Didmenikai konkuruoja ir vaistinės konkuruoja. Visas buketas yra ir šitas elementas taip pat egzistuoja. Trečia, kaip mes norėtumėm paneigti, kad vaistai yra speciali prekė, iš tikro čia galioja ekonomikos dėsniai. Yra rinkos dalyviai, jie investuoja, nu, pradedant nuo gamintojo, kai jis kūrė vaistą, jis investuoja milžiniškus pinigus. Iki milijardo, jeigu žinot, vieno vaisto sukūrimas, jis kainuoja iki milijardo, plus yra santykis 1:10, iš 10 bandymų tik vienas yra sėkmingas. Tai jis turi dar atmušt pinigus ir tų 9 nesėkmingų. Čia yra toks vabank loterija, kaip sakoma, didžiuliai pinigai, suprantat, jis investuoja, tai ką jis, iš altruizmo jūs galvojate, tai daro. Jis investuoja tam, kad atrasti tą aukso vaistą ir po to susigražinti investiciją su tam tikra graža, su plius, logiškai. Ta pati daro didmenininkai, ta pati darote jūs, vaistininkai. Jūs investuojat pinigus. Kas įsigijo patalpas, kas įsirengė, kažkokius specialius variantus, jūs tikitės gražos. Tai va, gaunamas pajamas ir patiriamos sąnaudas, jūs investavot, jūs pradedat veiklą, jūs skaičiuojat, kiek jūs gavot pajamų, kiek jūs patyrėt sąnaudų. Ir patiriamos rizikos. Valstybinis reguliavimas yra viena iš didžiausių rizikų. Jo nebūtų, viena rizika mažiau. Kai jis yra, jinai yra rizika. O kai valdžia dar neturi vientisumo, rizika yra didžiulė, pagrindinė. Patikėkit manim, aš dirbu su užsieniečiais, pas jos dabar Lietuva toks didelis vienetas užrašytas, didžiulė politinė rizika, neprognozuojami veiksmai. Ir ką tu tokioje aplinkoje gali pasakyti investuotojui? Taip, mes graži šalis, investuokite, ta prasme, čia viskas bus gerai. Čia tas ministras nueis, kitas ateis, jis bus geresnis. A, nieko nebus. Bus tas pats. Gal kitaip, gal jis kitas formulės pritaikys kažką, bet esmė išliks. Jie reguliuos, nes mes jiem leidžiam tą daryti. Na ir ketvirtas elementas yra prekė. Kai yra prekė, reiškia, yra vaistas. Ir, reiškia, jis konkuruoja tarp kitų vaistų arba substitutų. Va čia jau buvo šneka apie tą spiną, ten apie karpų gynimą, ne? Jie konkuruoja, va kažkas paklausė klausimą, sako konkurentas, ne, sako tas blogas, tas geras. Va, yra ketvirtas elementas. Tai va prašom, 4 elementai, visi iš ekonomikos, viskas funkcionuoja. Ir yra šalių, patikėkit manim, kur nėra jokių ligonių kasų ir jokių kompensavimų. Neįtikėtina, bet taip yra. Ir įsivaizduoju, ten žmonės gyvena, nemiršta, kaip čia sako, kai rūpesti, čia reiškia visi, ne, pacientų. Išgyvena ir dar klausimas, ten va, kai rodė tą rankingą pagal mirtis, man atrodo, žymiai aukščiau stovi už Lietuvą. Tai va, tai čia viena medalio pusė. Antra medalio pusė prasideda problema, kai įsijungia socialiniai politiniai aspektai. Tai jeigu politinių nebūtų, tai socialiniai tvarkoja. Bet kai socialiniai brūkšnelis politiniai, va tada prasideda bėda. Čia yra 3 momentai. Suvokiama vertė, vėl grįžtam prie to pačio. Tai yra vaistas, prekė specifiška ir vartotojas pats ne visada gali nuspręsti jo vertę. Iš medicinio taško, aš turiu omeny. Jis ateina, ta prasme, jeigu pardavėjas, arba gydytojas, arba vaistininkas, ar dar kažkas, jis motivuotas, jis gali klaidingai įrodyti vartotojui vertę. Vat sakys, imk Viagrą ir tau tikrai padės, 200 eurų. Jis patikės ir kaip sakyt, permokės
tą suvokiamą vertę jis pasidarys klaidingą. Vat iš mano gyvenimo atvejais prieš savaitę man mama skambina naktį, sako, perskaičiau čia kažkokią reklamą nuo sanarių, ten tas skystį atstato, viskas, sakau, kur kas čia reikia skubiai pirkti 29 eurą, jeigu iki šiandien vakaro. Suprantat? Viskas, akis uždarytos, jį nori, kad spėti ir tas sanarius ten, kad atstatyti. Suklaidintas vartotojas. Jūsų mama ligonė, jeigu nebūtų ligonė, taip nesuklaidintų ją. Nu, jinai jau senyvo amžiaus, ta prasme, ten žinot, ten jau vis tiek turi skaudėti. Jeigu jai nieks neskaudėtų, man būtų neramu. Jis skauda, sakau, gerai. Tai va, tai vienu žodžiu, suvokimo vertė yra tokia su klaustuku, kad jam patarė trečio šalis. Gydytojas, vaistininkas, gamintojas, reklama, ta prasme, jis yra įtakojamas. Antras momentas – mokėtojas. Kur prasideda kompensuojami vaistai, atsiranda mokėtojas. Ne pats pacientas tiesiogiai, o valstybė. Už kai kurias prekes pilnai, už kai ką iš dalies, reiškia, atsiranda valstybė kaip mokėtojas. Ir didelė vartotojų imtis yra. Irgi momentas, vaistus vartoja sutikit beveik visi turbūt per metus nors kartą. Reiškia, vaistų kainos yra visiems labai aktualus klausimas, o politikams čia yra kaip balzamas. Jeigu kažkuris reikalas įtakoja visus, reiškia, jie čia gali prišokti. Nu, pasirodyt gelbėtojais kažkokiais, kad jie čia kovoja su kažko, čia nugali tos priešus, vienu žodžiu, kainą sumažina ir taip toliau. Tai vat antras ir trečias, supranta, čia yra politikų veikimo laukas. Tokios progos jie niekada nepraleis. 3 milijonai rinkėjų, nu jau mažiau, ir kad tie čia nedalyvautų kažkaip tai, ne, čia pareguliuodami ir ten kažkaip tai, čia neįtikėtina, tai būti negali. Dėl antro sutinku, mes kaip ir juos paskyrėm valdyti mūsų pinigus, jie juos ir valdo, reiškia, irgi nori dalyvauti dėl antro. Tai va šitas socialinis politinis aspektas, kaip sakyti, jis atsiranda. Ir kas atsitinka? Mes turim dvi kryptis. Matot, socialiniai politiniai aspektai sako už reguliavimą, o ekonominiai sako prieš. Va. Ir iš čia atsiranda tas vat, didysis klausimas dabar. Kaip sakiau, mano asmeninė idėja, kiek aš čia vat, jau sakau, skaitau pranešimus nuo 99 metų, tai mano išvada yra tokia. Kiek aš čia stebėjau viską, kada geriau buvo, kada blogiau. Reiškia reguliuoti tai, kas būtina ir neliesti to, ko nereikia. Pagal mane, kas būtina, yra kompensuojami vaistai, o visa kita jie turi paleisti savigai. Be receptinius, nekompensuojamus vaistus, met prietaisius, paslaugas ir visa kita. Pagal mano tokį, nu, savotišką tyrimą, čia yra geriausias būtų modelis. Mažiausia įtaka iš politikų ir dėl kompensuojimų taip, jie turi ten būti pridėję ranką, ta prasme, nes čia gali nutikti, jeigu būtų nevaldomas procesas, galėtų būti ir blogai. Tai va, reikia protingo balanso ir antras, turi būti ilgalaikis sisteminis požiūris į šitą reikalą. Negali, ta prasme, cikliškai prišokti naują valdžią ir pakeisti iš esmės visos politikos. 3 metai praeina, kiti prišoka, vėl jie pakeičia politiką, supranta, čia yra ilgalaikiai procesai. Jie pajaukia, užsidirba politinių taškų ir išeina. Kiti ateina, vėl pasižiūrėkite, jeigu jūs atsuktumėt laiką 20 metų, po kiekvieno rinkimo pirmas klausimas būdavo vaistai. Po kiekvieno, aš neatsimu nei vienos valdžios, kurie nepradėjo nuo vaistų kainų klausimo. Iš karto į televiziją, mes juos pažabosim, niekadėjai, vaistinių per daug, uždarysim, uždrausim, o tai va būdavo. Ir pradeda. Metai du, paskui atstoja, jau kiti rinkimai. Taškų užsidirbo, vėl balsuoja, išrenka, neišrenka, kiti atėjo, vėl iš naujo viskas. Mes nugalėsim. Tai va, ir aš mėgstu va tokius dalykus, apklausas pasižiūrėti Lietuvoje, žiūriu, kaip vystosi visuomenė. Nu, aš sutinku, kad tai nėra 100% kažkokie įrodymai, parodymai, bet tokią turėjau apklausą, mačiau, reiškia, buvo paklausti lietuviai, kas jums svarbiau. Ar ekonominė gerovė, ar demokratinė santvarka. 2009 metai, nu čia krizė prasidėjo, galbūt šitas momentas.
Atsakymai buvo tokie. 78 procentai lietuvių mūsų. Svizduojat? Maždaug, o tai iki čia. Atsakė, ekonominė gerovė. Ir tik tai mažuma atsakė, kad demokratinė santvarka. 12 metai. Kitas klausimas. Kas jums svarbiau? Ekonominė gerovė ar šalies nepriklausomybė? Atsakymai. Ekonominė gerovė 70 procentų renkasi. 20 šalies nepriklausomybė. Kiti, čia kur lieka procentai, tai tai nežino, neatsakė arba nenabijoja. Jūs suprantat, ką aš noriu tau pasakyti? 70 procentų mūsų parduotų Lietuvą už pinigus. Net nebijodami. Geras klausimas. Kurie važiuoja? Kaip jūs galvojat? Kurie? Ar tie, kurie ekonominės gerovės ieško, ar tie, kurie šalies nepriklausomybę renkasi? Balsuotai visi balsavo, bet aš klausiu, kas jūsų dušiai. Ir tų dušiai, kurie išvažiavo, suprantate? Mūsų valdininkai irgi eina su vėliavom pirmuose gretose, ne, kai kokie ten sausio 13 minėjimai, ten dar kažkas, jį pažiūrėkite, ten visi veržiasi į tribūną pasisakyti, kurie buvo ten sausio 13, smerkia visus, ne, aš čia buvau čia, o kur tu buvai? Bet kai tu įlendi jo dušę, arba pažiūri jo veiksmus, ne, tu matai nulis. Nulis. Tai čia klausimas yra apie tai, suprantate? Ir va šitas aspektas, tarp kitko, jis labai geras. Aš bandžiau rasti atsakymą. Kasgi išvažiavo iš Lietuvos? Čia visi skalambėjo, kad tie, kurie ieškojo ekonominės gerovės, ne? Bedarbiai išvažiavo. Ką? Taip, bet dabar aš neturiu tos apklausos, bet kas įdomiausia, aš aptikau, kad šalies nepriklausomybė šalininkų taip pat išvažiavo ir nemažai, negalėdami to matyti. Suprantat? Kaip šneka tą moralinį klimatą. Va, kur yra problema. Matydami žmonės neteisybę, nesažiningumą, dvigubus ar trigubus standartus, jie paima ir išvažiuoja. Politikai jums pateikia arba mums pateikia taip, kaip nori. Jie sako, va, ten išvažiavo tie, kurie neturėjo darbo, arba ten dar kažkokie, tai jie neverti. Ta prasme, be jų mums geriau, žiūrėkit, kokios klišės, ne? Nu, dabar politiškai yra naudinga šnekėti, kad atgal į Lietuvą. Vėl leidžia reklamas, grįžkite į Lietuvą ir taip toliau. Tai jau, va čia yra didysis baisumas, kad išvažiavo ir tie, kurie, kaip sakyt, buvo tikrai už Lietuvą. Ir ne be darbo, atsiprašau. Ką? Bet ne be darbo, darbo yra, ne be darbo. Darbo yra ir čia, ir ten, suprantat? Bet be maisto, negali žmogus gyventi. Nu, čia galėtumėm dar 3 valandas šnekėti, aš galėčiau dar vieną paskaitą paskaityti, bet čia neišspręsim. Dar įdomus klausimas buvo, 9 metai ir 11. Reiškia, kokia valstybės valdymo forma jums labiausiai priimtina? Taip pat mūsų buvo paklausta. 9 metai pasakė, kad mums reikia stipraus lyderio, kurio nieks nevaržo. Nei rinkimai, nei parlamentas atėjo, nusprendė ir pasakė, kad bus taip. 52 procentai. Po 2 metų net 3 procentais daugiau. Tai čia kaip Stalinas, Hitleris, va, a ne? Geri vyrukai atėjo, nusprendė, perdalino, iš to atėmė, man atidavė, visi galvoja, o tai bus gerai. O jums, jūs suprantat, politikai to ir te laukia. Va tų dviejų slaidų, kur aš rodžiau, šito yra nuo, ne? Jie mato rinkėjo profilį. Jie tokiais ir tampa. Suprantat? Žmonės prašo stipraus vienvaldžio lyderio. Jis ir ateina, sako, išrinkit mane, iš vienų atimsiu, jums atiduosiu. Ir visi balsuoja. Tada tokie ateina į valdžią ir jie ima reguliuoti. Viską, visus drausti, to negalima. Mes žinom, ko jums reikia. Šnapso negalima, vaistų kainos blogos čia pribosim, gydytojai pasakysim, ką išrašyti, vaistininkui pasakysim, ką paduoti, ko neduoti. Ir viskas, mes karuselėje, suprantat, sukamės. Mes gaunam tą, ką norim. Mes prisišaukiam, kaip sakom. Paskiau, aišku, žinot, visi galvoja, vat, kai tos reguliuoja, tai gerai, bet kad tik ne mane.
Ane? Vat vaistininkų tai galėtų neliesti, kaip jie nesupranta. Vat pareguliuotų kokį benziną, pieno kainas, vat, ane? Tai būtų jie teisūs, ane? O iš tikro ne. Čia viskas apie tą patį, suprantat? Jie visur tai veikia. Vaistuose taip pat. Nieko naujo. Tai va, tai kai mes turim tokį vaizdelį, suprantat, ir šnekėti ten, kur aš kėliau tą pirmą klausimą, ką daryti, ar duoti daug laisvės, kad rinka išspręstų, ar eit dar stipresnio reguliavimo, šita valdžia tikrai dar stipresnio reguliavimo. Dėl to mes gauname visus va šitos nesubalansuotumus. Vieną dieną degalinės, kitą dieną stiprus reikalavimai. Trečią dieną, sako, ten ligonių vaistinės pardavinės kažkaip žmonėm vaistus, ane? Ketvirtą dieną, sako, ten kompensuojamus vaistus mes čia konkursus darysim. Ir taip, ta prasme, kaip komunitūriškai reikia, taip jie ir pasielgia. Ir žmonėm paaiškina, kad aš čia viską žinau. Ašgi stiprus lyderis. Jūs neklauskite, aš žinau. Ir viskas. Ir dabar ginčytis, matot, vat čia buvo geras klausimas irgi, kai buvo paklausta, reiškia, kas sugalvojo tos antkainius. Nu, kurie bus nuo balandžio pirmos. Sako, mesgi pasitarėm. Su ko jis nepasakė? Sakė, mes pasitarėm, jie sakė, kad jie atstovauja visą rinką. Kas tai jie, su kuo, kaip, ane, jokio atsakymo. O kam jums reikia to atsakymo maždaug? Mes žinom, jums bus gerai. Matėt, skaičių pateikia, kad ten kažkaip antkainio padaugės. Ar padaugės, ar sumažės, kits klausimas, bet jums, kaip sakyt, patepė balzamų. Nu, bandė patepti. Va. Tai va, čia mano ir atsakymas, kodėl yra reguliuojama, buvo reguliuojama ir bus reguliuojama. Kol šitie procentai nepasikeis Lietuvoje, taip ir bus. Patikėkit manim. Iš esmės mes dabar gyvenam tokiai transformuotojai tarybų sąjungui. Apėję tokį didelį ratą, mes galvojom, kad mes bėgam kažkur į vakarus, ne? Iš tikrųjų mes bėgam ratu ir esam ten, kur esam, tik naujoje formoje. Nu, tokioj, kaip sakyti, ale vakarietiškoj, čia, vat, Briuselis čia, bet jeigu įlendi į vidų tų žmonių, viskas tas pats, suprant? Ir dėl to tokia sprendima. Visi nori gyventi. Taip. Dievas nenori gyventi. Aš žinau. Bet suprantat, yra Makiavelį ar rytų filosofija. Yra esminės takoskyra. Makiavelis sako, tikslas pateisina priemonės, ane? Rytų filosofija sako, priemonės labai svarbios siekiant tikslų. Čia vėlgi apie tą patį. Pas mus Makiavelį. Makiavelį, tikslas pateisina priemonės. Ir to valdininkėlio kažkokio, ir to, kas duoda nurodymus, ir jūsų, ir mano. Nu, va toks va gaunas, užburtas ratas. Čia iš Armilos yra žmonių, jie juoksis, aišku, bet aš jiems sakau, jūs pakilkit virš savęs ir tada viskas pagerės. O kai mes visi malamės to, savo tom viduj, suprantat, vis apie save, va, kad tik nenukentėčiau, kad dar kažką, tai va tada tai ir tos bėdos gaunasi visuminės. O valdžia čia yra balzamas, suprantat, manipuliuoti, čia yra puikiai terpė. Tai va, nu gerai, įžanga padaryta. Tai va, dabar kaip mums sekės rinkui Lietuvos? Čia buvo daug fragmentinių skaičių vat, paduota, kiek tenais priemokos augo, mažėjo ir taip toliau. O aš jau paėmiau paprastą skaidrę, kaip rinka vystėsi nuo 10 metų. Atsimenat, pradėjo reguliuoti antkainius. Sakė, jo, čia pažabosim, čia viskas sumažėjo. Ir net buvo sumažėję statistiškai. Grybauskaitė nešė, rodė ten kažkokius grafikus, kaip mažėjo viskas. O skaičiai rodo, dėja, ką kita, kad per 7 metus, mes 10 metais rinka buvo 396 milijonai eurų, 17 mes jau vaistų suvartojom už 552 milijonus eurų. Status kalnas, ne? O pačio yra vienetais. Čia varodo vartojimą apačia. Viršui pinigais, apačioj vienetais. Jeigu žiūrim vienetus, paaugimas yra, bet jis labai toks nuosaikus. Kitai žodžiai tariant, mes suvartojom tiek pat vaistų, tik sumokėm brangiau. Ir tą darėm kiekvienais metais. Ką valdžia be šnekėtų. Ir kokias statistikas mums berodytų, ne? Tai va.
Ir jeigu išskaičiuoji, toks yra kagr rodiklis, vienu žodžiu, vidutinis augimo greitis, taip lietuviškai pasakius, tai vertės augo 3,6% kasmet, kai vienetai augo 0,5% kasmet. Aišku, vienetus įtakojo ir žmonių skaičius, emigracija, tokie dalykai, bet vaistai brango. O atsimenat 10 metais, kai valdžia sakė, mes žinom, ką darom, mes įvesim ankainius, pažabosim, atpiks viskas ir atpigo. Va čia yra vidutinės kaina vaisto. 10 metais prieš įvedant ankainius buvo 4,88 €. 17 metais mes turim 6,34 €. Augimas per 7 metus plus 30% vidutinis vaistas. Čia buvo deklaruotas šventas tikslas, kai vedinėjo jėtis laužės. Nu, čia argumentavom, kad čia yra nesąmonė visiškai, ne? Nesakė, jūs nieko nesuprantat. Va, sumažinsim vaistų kainą. Sumažino. Antras dalykas, nepriklausomas vaistinė. Atsimenat, irgi buvo argumentas, mes tą darom dėl jūsų, ane? Mes įvesim, apsaugosim, paglobosim, paglobojo. Per 7 metus iš 468 vaistinių nepriklausomai tai liko 225. Kai tinklų nuo 933 paaugo iki 1058. Nepriklausomų vaistinių sumažėjimas per 7 metus minus 502%. Va taip. Tai va, va taip ir gyvename, ne? Nu tai dabar pokštė Tomas Salonderis jums pristatė maždaug. Aš galiu greitai prabėgti žmonių kalbą pasakyti apie ką. 17 metų Liepa, ką padarė, žinoma, ne? Jie įvedė kompensuojamų vaistų sąrašą keitimą kas 3 mėnesiai. Anksčiau buvo kas metai, ten su papildymais, dabar yra griežtai kas 3 mėnesiai. Ir įvedė antrą dalyką, labai svarbu gamintojams, tai yra pareigojimą gamintojams sumažinti kompensuojamų vaistų CIP kainas iki žemiausios europinės kainos plus 10%. Čia yra riba. Čia yra ta grupė, kur 3 ir daugiau vaistų. Kitų, tuo metu kitos grupės nebuvo liestos. Tai va, nuo tų pačių 17 metų Liepos įvedė sąskaitą pardavimams į ligonės. Čia vaistiniam gal nelabai aktualu, čia didmenikai vargstam. Toliau buvo dar įpareigojimas, ai, nu čia apie tą patį, taip. Dabar nuo 18 metų sausio 5% PVM receptiniam nekompensuojam vaistam. Čia į kitą pusę sako, čia mes jums duosim. Nu, iš ekonominės logikos turėtų sumažėti kainos ir padidėti vartojimas. Vat dar neturiu aš tokio tvirto atsakymo, ar tai įvyko, bet galbūt. Toliau 18 metų sausio balandžio mėnesis, nauji kompensuojami vaistų antkainiai vaistinėms ir didmenikams. Dabar ten toks tarpinis variantas yra, bet nuo balandžio pirmosios įsigalios pilnai. Mano skaičiavimais, didmenai pablogės, mažmenai šiek tiek pagerės. Bet čia prielaidos. Nežinau, ta prasme reikia lukterti, nes ten labai svarbu struktūra parduodamų vaistų. Toliau 18 metų Liepos mėnesį. Va čia tarp kitko labai svarbu. Tomas jis pasakoja, bet jeigu neįsigilinė jūs, tai ten turbūt niekur nesupratote. Ne? Čia bus labai rimtas. Čia bus rinkos griūtis. Aš jums galiu pasakyti, jeigu įvykdys tą, kas dabar numatyta, čia bus kapitalinė rinkos griūtis. O numatyta yra tokie dalykai, kad bus konkursai kas 3 mėnesiai vaistams kompensuojamiams. Nu, nežinau, paimkim kokią nebivololių grupę. Kiek ten dabar yra analogų? 10. Bus diena X paskelbta, kada jie turės visi paduoti savo kainas. Be jokių klasifikatorių, be nieko bus kainos. Kaip uždaram voke, užlipdytam. Jie padavė kainas, kitą dieną jiems atsakė, kad laimėjo tas vaistas, jį fiksuoja ir tada žiūri koridorių priemokos. Jeigu sutilpo į 15% koridorių, tada ir antras vaistas laimėjo, jeigu nesutilpo, antras turas, vėl uždari vokai, vėl paduoda, po antro turo lieka, tarkim, buvo 10, lieka 2 vaistai toj grupėje ir viskas. Sąrašas užsidarė ir taip gyvenam 3 mėnesius su 2 alternatyvom. 3 mėnesiai praeina, vėl konkursas, vėl visi gali duoti,
galbūt kitas permušo kainą, gal ne. Ta prasme, bus va tokie variantai, kad dabar tai keisdavosi kainos, sakykime, ne, kas 3 mėnesiai. O tada keisis vaistai, suprantat? 3 mėnesius tas, 3 mėnesius kitas. Va čia bus didysis iššūkis jums ir mums, ir gamintojams, kaip suvaldyti likutį. Kai prasidės šitoks didelis viravimas, aš mano prielaida, kad gamintojai nekompensuos jokių perkainų. Jie padarys čia mūsų bėdą. Suprantat? Nes čia bus baisų skaičiai jiems. Tai va, tai čia va tas laukia. Nu, ten dar plius matė, ten daug taisyklių, bet esmė yra čia. Konkursai ir kas 3 mėnesiai. Nuo 19 vasario FMD direktyvos įsigaliojimas, skenuosim vaistus, irgi daug kalbos, nieks nieko nežino, kaip ten iš tikrųjų bus, bet dabar reikalų ten aplinkui labai daug. Būtų laiko, papasakočiau, kaip čia bus, bet nepasakos. Vienu žodžiu, sudėtinga bus. Ir dar svarstomas idėjos. Yra vaistų pardavimai degalinėse, parduotuvėse ir kitur. Nutarimas atiduotas jau yra į Seimą, man atrodo, vyriausybė sakė taip, palaimino ir peržegnojo, tai greičiausiai ir priims. Ir ligonių vidinių vaistinių prekyba vaistais. Ten šiek tiek sofistikuotas reikalas, bet irgi kažkaip jie intensyviai stumė šitą projektą. Neįsivaizduoju, kaip tenais įsivaizduojama, bet kažkaip tai vat bus. Dėl degalinių čia yra nonsensas, Lenkijoje šitas yra. Yra labai daug buvo irgi kalbų, diskusijų, tą įvedę, tiksliai nepamenu, prieš 10 metų berods. Irgi su tom pačiom idėjom, kad čia išplėsim kanalus. Finale dabar visi nutilę, nuščiuvę, rinkos prasme 0,7 procento. Taisyklių ir tikrinimo prasme struktūros analogiškos kaip vaistinėse, nes turi tikrinti. Suprantat? Ir dabar jau svarsto, kaip sugrįžti atgal. O mes į priekį. Tai va, dabar tikslai, reguliavimo tikslai, PSDF lėšų taupimas, optimizavimas, ta prasme, jie nori sutaupyti pinigus iš generikų ir tuos pinigus paskirti inovatyviem vaistam. Antras, politinis tikslas, sumažinti gyventojų išlaidas vaistams. Ta prasme, jie viską nori padaryti ir nekompensuojimų sumažinti kainas ir kompensuojimų priemokas, viską, politiškai. Ir trečia, priversti ir ar motyvuoti rinkos dalyvius parduoti pigiausius vaistus. Dėl to jie pakeitė antkainius. Čia tokia logika yra už to, kad atseit nesvarbu būtų kokios kainos vaistas, mums būtų tas pats, o pigesnį netgi pardavinėti ekonomiškai geriau, nes tu mažiau kapitalą sunaudoji, o antkainį gauni tą patį. Tai va, kaip sekėsi pirmas pusmetis? Čia su Tomu sutampa mano skaičiai, taip teisingai. 17 metų antro pusmetis ką parodė? Jie atsiekė vieną tikslą. Jie sumažino priemokas ir stipriai per 16 procentų. 5 milijonai eurų grubi. Pacientams jie prasprendė. PSDF išlaidų jie nesumažino, plus 3. O receptų skaičių sumažėjo. Ką tas rodo? Kad žmonės suvartojo mažiau vaistų, bet už didesnę sumą. Ta prasme, biudžeto dalis įpaugo, o priemokos ne. Tai va, bet tas vat pliusas, kad jie sumažino gyventojų išlaidas vaistams, čia yra stiprus motivatorius veikti toliau. Jie šitos progos nepraleis. Ant šito jie jos arklio įsitikinęs. Stiprus politinis argumentas. Rinkos prognozė 18 metam. Dariau daug skaičiavimų, čia pasitelkiau, nu, vienu žodžiu čia. Bandžiau išburti, kaip čia bus, kas čia bus. Prognozės liūdnos, šiaip. Kompensuojam vaistų rinką turėtų kristi per 10 procentų. Nu, nuo 9 iki 10. Ir labiausiai įtakos priemoka. Ta prasme, stipriai sumažės priemokos, tikrai. Pagal visą tą metodiką, jeigu tą padarys, ta prasme, bus ekonomija kažkur per 20-25 milijonus žmonėms mažiau pinigų. Politiškai labai dideli dividendai. Taip. Toliau, brangių, inovatyvių vaistų pardavimoje auks, nes jos įtraukinėja po truputį. Įtraukinėja ir tas segmentas auks. Be recepčių, dėl PVM sumažėjimo, dėl atsilaisvinusių pinigų ir ekonomikos augimo, aš spėjau auks plus 3, plus 4 procentai, grubiai. Viskas sudėjus,
bendrai vaistų rinka turėtų mažėti 2-3%. Ir bus vaistų gamintojų poliarizacija labai stipri. Tie, kas groja su generikais, tiems dabar yra blogai. Ir bus labai blogai. Bus gerai tiems, kurie turi brangių vaistų. Jensenai visokie, nu ten, kur tie brangus, retai naudojam, bet pajamų prasme ten bus. Tai va, Pharma Necropolis. Gamintojai. Darbuotojų mažinimo vajus jau prasideda. Išrinkau duomenis. Teva, Berlin Chemi, minus 20, Kirka, minus 8, Roche stabilu, Glaxo, minus grubiai 5, atleido Servija, minus 6. Ir va dabar bus tik tesinys. Kai kurie dar nesupranta. Žinot, stručio politiką įkišę, sako, čia ką žinau, kaip bus, tada galvosim. Kurie supranta, jie daro jau dabar. Tai va, bus tesinys, kris algos sektoriui. Nežinau, ar tai yra blogai, bet tokia tendencija bus. Didmena ir vaistinės iššūkiai. Ai, dar tiesa, nepaminėjau svarbaus iššūkio gamintojams teisingai suplanuot vaistų gamybą. Čia apie šitos tenderius. Gamintojas, kad turėtų pakankamą vaistų, jis turi pasakyti gamyklai motininiai prieš 4-6 mėnesius. O jis sužinos tik prieš mėnesį, ar laimėjo, ar pralaimėjo. Kaip šitą suvaldys, aš nežinau. Aš galvau, kad valdžia žino, jie pasirodo net negalvoja apie tai. Čia gali būti blogai politiškai. Tai va, dabar vaistinės didmena, taip. Vat, čia reikia spręsti mums šitą klausimą. Ministerija atribuoja mus nuo išankstinės informacijos. Mes nežinom, koks bus sąrašas ir kokios bus kainos. Konkursų sistemoje be to mes negalėsim išsiversti, nes mes irgi turėsim pasiruošti. Klasifikatoriaus nuolaidų valdymas bus iššūkis, bet jų sumažė turi, dažna kainų kaita ir dažna asortimento kaita, kaip sakiau. Ne tik kainos keisis, bet ir vaistai. Ir bus alternatyvių segmentų paieška. Reiškia, vaistinės vis labiau koncentruosis į nereguliuojamas prekes, nes nu, visi pamatys, kad čia nesąmonė, ta prasme, daug reikalų ir visi ieškos išeičių. Kai kas jau ieško, kosmetika, maisto papildai ir taip toliau. Didmena, mes orientuosimės į paslaugas vietoj vaistų pardavimų. Va čia vaistinio ateitis. Čia ne futuristinis vaizdelis, čia realybė. Ta prasme, yra dvi kryptis, iš esmės, kur link viskas juda, reguliuojamose rinkose ir pereguliuotose. Va kai pereguliojo politikai, tada ką verslas daro? Jie išsivaikšto. Didysis išsivaikščiamas. Tai kur išsivaikšto? Yra dvi kryptis. Viena yra į drugstores, ta prasme, kur daug kosmetikos ir šiek tiek vaistų kamputyje. O tai atrodo vaistinė, nesuprasi, ar tai parduotuvė, ar vaistinė. Bet ten kamputėje turi būti vaistininkas kažkur pasislėpęs. Jį pakviečia, kai reikia vaistų. Iš antro aukšto pakviečia, sako, čia norės vaistų. Ir antra alternatyva yra clinical pharmacy, tai vadinama. Realus vaizdeliai iš Amerikos. O tai atrodo vaistinė. Ten, jeigu matot, kampe, reiškia, nėra jokių vaistų. Vaistai yra, bet jie uždaryti spintos, jis ateina kaip pas daktarą. Ta prasme, jie, ką genialiai sugalvojo, kad šeimos daktaras yra brangiau negu vaistininkas. Vaistininkui leidžia gydyt paprastas problemas. Vat karpos, peršalimas, dar kažkas, aišku, reikia kvalifikacijos didesnės, visa kita, bet ten moka už prisirašymą, kaip pas daktarus. Ligonių kasa sumoka ir tame tarpe dar parduoda ir vaistus. O. Nu, o kas vaistus pardavinės, ne? O vaistus pardavinės degalinės. Jo, ką, aš. Tai va, ačiū uždėmesi.